Ką norim pasveikinti varžovus su pergalė, nes tikrai jie nusipelnė šiandien to. Sėkmingai išnaudojo mūsų tas klaidas polime. Na, o mums tai reikia dirbti toliau su žaidimo skaitimu. Dvi atkarpas buvo, kai užstrigome. Antram kelinį užstrigome polime ir jie tom pasinaudojo, bet sugebėjom sugrįžti ir varžybos, o jau trečiam kelinį, kai užstrigome, jie atitolo ir dėja nebepavyko sugrįžti varžybas. Tiek. Klausimai? Trenerio varžovai priekinė linija po dviejų kelnių turėjo 24 taškus kartu Kupšas su Juciku, po to irgi surinko nemažai. Kodėl nepavyko jūs sustabdyti? Nepavyko, kad išvyks Aido, prastai darėm gynybą, netėjom į pagalbą. O tai, kad tenais vienas ant vieno daug kažką užlaužtų, taip nebuvo iš tikrųjų. Turbūt iš Evaldo Šaulio visada norėtume tokio žaidimo, ypač kaip pirmoji pusė buvo ir vienas lyderių buvo tuomet. Nu jo, šiandien matėm daugiau teigiamų dalykų iš jo negu anksčiau. Šiandien ir Aidas Einikis pelnė savo pirmosius taškus, pakeitimo pasirodęs, kaip jums jo pasirodymas, žaidimas? Tai nieko gerai, Aidas išeina, dar nėra pasitos formos iš tikrųjų, bet davė pozityvo polimį, greitai pavargsta, negalėjo tiek daug žaisti iš tikrųjų. Lyginant su rungtynės su Prienais, kai visiškai subirėjot ketvirtajam kelnie, tai šiandieną vis tiek kovojate iki galo tas būtent... Tai tas kovojimas iki galo gerai, ten aišku buvo su Prienais visai kitas reikalas, ten kažkiek išsigando, nedakovojo, o šiandien sukovojo iki galo, bet, sakau, tos dvi atkarpėlės prieš tokią komandą, nu, paskui sunku sugrįžti labai. Tas buvo labai didelis minusas. Treneriai, jūsų buvusio komando jau palietė koronavirusas ir ką jūs manote apie tą taisyklę, kad visa komanda turi 14 dienų karantinuotis ir, kas žino, galbūt greit ir LKL, tai bus ta pati situacija? Na, nežinau, kad visur bendrai turėtų būti tos taisyklės, Eurolygui vienas taisyklės, kad vienas susirga, vis tiek eina komanda žaisti, NKL kita ta taisyklė, bet čia ne treneriams spręstas problemas, ten organizacinius reikalus sprendžia vadovai. Jo, laimėti yra gerai, nu, tai trumpai tariant, bet turėjom dvi skirtingas pusės. Negaliu sakyti, kad skirtingas, pirmoje pusėje irgi buvom pabėgę, ten jau 10 taškų, liktai atrodo, kad galima laužti juos, jau galėtumėm, bet tiesiog nebuvom susifokusavę į jų metikus. Jie pataikė 7 tritaškus ir tikrai metė ten iš to savo derinio, ten tokio vieno, ir mes tiesiog turėjom rūpešių dėl to, ten porą darinukų, tai mes juos... Kaip sakant, truputėlį išgaudėm antroji pusėje tuos metikus. Negali sakyti, jie turi ir priekinę liniją, bet ir mes turim taip, kad taip ir nutraukėm jų pranašumus, sakykime. Nu, neleidom jiems siautėti prie tritaškio linijos, nebeleidom jiems nusiminėti. Ten buvo labai skausmingi pirmoji pusėje poro kamuolių. Nuimtų, po kurių mes gavom vėlgi ekstra tritaškį, tai šitos dalykus susitvarkėm ir kažkaip tai žaidimas pakrypo į mūsų pusę. Be abejo gynybą, tai be jokios abejo, nes antroji pusėje mes susitvarkėm gynybą. Čia pačiam gale, aišku, atsipalaidavimas visiškas buvo jau prie plus 18, ten viskas ten gerai, ramiai, aš čia nepergyvenu dėl to labai, aišku, taškų skirtumas svarbu, bet tiek to, čia aš jau žaidėjų, dėl to ant žaidėjų pykti negaliu. Klausimą? Turbūt galima sakyti, tas planelis maitinti aukštaugius kamuoliais pasiteisino. Na taip, mes pagaliau įveikėm side gynybą, ten tokia vadinama, šiemet kaip neįprasta, labai daug komandų tą daro, nuo Žalgirio iki Neptūnas ir taip toliau, dar gal 4 komandos, tai vat tas situacijas mes buvom išsprendę, susitarę, ką mes darysim ir labai jos neblogai gavosi. Taip, ir maitinom didelius, kažkaip... Nors ir jie turi kuo atlaikyti liktai ir Galdikas, ir negali sakyti, ir Giga, ir Griciūnas, tai pakankamai tvirti žmonės, bet nu, kažkaip mums gavosi kažkaip tai versti be abejo, gal jų ketvirtoje pozicijoje sudėtingesnė situacija. Žygiui buvo lengviau gal keletą ten įmesti taškų, bet taip, mes darėm tą strategiją, buvo tokia. Ta žvelgiant į statistiką, klaidų skaičius šiek tiek jau sumažėjęs lyginant su ankstesniais mačais, šiandieną tik 14 klaidų. Nu pagaliau, ne, čia Klaipėda iš tikro padėjo, tas vėjas didžiulis, jau būtumėm dar ten pridarę tų, bet tiesiog tas pajūrio vėjas gerai pūsdavo kamulį mum į rankas, tai tik tai dėl gero miesto Klaipėdos. Šiaip geras miestas, jo.
šiandien jau Džemelas Artisas šiek tiek daugiau žaidė, 23 minutės prieš tai būdavo mažiau, ar čia mažiau žaisdavo dėl galbūt prastesnės formos, ar dėl to, kad kiti labiau geriau supranta sistemai ir po to apskritai kaip atrodo jis komandoje? Nu, tu čia gali atvažiuoti, dabar Lebronas Džeimsas atvažiuos į Uteną ir čia jis dabar ką, jis čia po dviejų treniruočių ir vienos savaitės treniruotės jis čia padarys tokį patį šou, kaip daro tenai, nemanau. Nemanau, čia yra, kaip sakant, Europoje žaidžiamas krepšinis, kur žmonės statosi, griuvinėja ant kelio ir tu čia neperšoksi per galvas ir nepridarysi jau čia taip kažkokių tai stebuklų. Tai Džemalui tas pats, nu kas, kad jis žaidė ten ir NBA, ten ir Prancūzijoje, tikrai atletiškoje tokioje lygoje, sakykime, gerai. Bet nu, čia reikia įeiti, reikia pagauti komandos ritmą, pagauti komandos sistemą, žinoti derinius galų galę, dar jam vis dar yra reikalų ir su šitais dalykais. Tai jis tuos dalykus po truputį perkanda ir šiandien buvo tikrai nu, geras ramstis mums, nors ten taškais gal ne, bet sprendimai buvo jau neblogi ir gynybas tikrai tenkina mane jau. Tai smagu, aš matau, kad jisai tikrai padės, aš kaip ir sakiau jau po pirmų rungtynių, bet čia... Vėlgi, susudovas, kaip sakau, nevažiavo jisai, buvo išimtas dėl COVID-o, nes ten negavo dar leidimo, tada tose kitose rungtynėse, o šiandien jisai jau gaudo ritmo komandos. Tai manau, tikrai bus solidus mūsų ateities žaidėjas. Laukia savaitgalį rungtynės su Žalgiriu, kauniečiai bus po dvigubos savaitės, gal toks neblogas šansas krimštelėti? Oi, nežiūrėk, aš su Žalgiriu žaisim. Tai... Tai ne, nu tai klausykit, Žalgiris turi ten 29 žaidėjus, tai jiem ten, ar jie ten po dvigubos ar po trigubos, jie yra Žalgiris, ten, nu kaip ten, tie pinigai išleisti ne vėjais, nepaleisti į jūrą pavėjui, o supirkti žaidėjai ir krūva žaidėjų, taip pat pas juos rotacija didžiulė ir jiem tikrai dėl to nekyla problemų. Ir žaisim, kaip žaisim, bus matyti. Treneri, dabar yra tokia sistema, kad jeigu vienas žaidėjas užsikrečia virusų, 14 dienų visa komanda išeina, čia yra dėl vyriausybės sprendimo. Tragedija. Taip, bet ką jūs manote apie tai, ar tai reikėtų? Čia yra tragedija, jūs juokauja. Tai 14 dienų nu, nutraukti komandai, 14 dienų karantiną, tai ką mes veiksim tenai, kur čia mums užsidaryti, nu, kažkaip salę reikės nuomotis ir gyventi visiems. Tai tragedija iš tikro, tai aišku, jeigu jie nesarga... Aibės nešiotojų besimptomių, aibės žmonių besimptomių. Mes dirbam tokį darbą ir yra aibės dirbančių tikrai tokių, kur ir dabar sugalvoja tokius sprendimus. Nu, visiška kvailystė, aš sakyčiau, šitoj vietoj. Nu, tai gerai, ten vienas rungtynės nukeli, išsityri, jeigu pas tave nėra to COVID-o, viskas ir tu važiuoji toliau žaidi. Ir čia tikrai nereikia šitoj vietoj perlenkt lasdos, aš net nebejoju, bet nu tiek to, kaip čia, valstybės, vyriausybės sprendimus reikia gerbti, Lietuvą reikia mylėti jų sprendimus, išsirinkom valdžią ir turim juos gerbti. Tai šitoj vietoj vis tiek verdiktas toks, bet šiaip kvailystė.